Aš manau, kad... Ką turėjau, ar jūs negalvojate? Aš manau, kad tokių dalykų iš vis negali. Aš iš viso nesuprantu, ką turėjau. Nu tikrai ne. Ką turėjau omeny? Aš ne prieš juos, bet... Sveiki, mėly radio Start FM klausytojai, su jumis radio laida Aš ne prieš juos, bet, kurią rengia Vilniaus universiteto LGBT plus grupė. Ir kaip ir visas šitas paskutinis mėno, viskas skamba tik apie artėjančius Seimo rinkimus. Galbūt neveltui, nes tie mūsų sprendimas jau spalio 11 dieną nulems artėjančius 4 metus, o gal net ir veiksmus, kurie bus priimti, sprendimai, kurie bus priimti, net ir daug ilgiau negu šie 4 metai. Tai apie tai ir norim šiandien pakalbėti, man padės studijoje esanti Ada, tai labas Ada. Sveiki. Ir studiją sveikiname su politologu Mindaugu Kluoniu. Taigi, tai gal pirmiausia klausimas ir yra apie... Tiesiog apie nuotaikas, kaip jūs stebite šią rinkimų kampaniją, kokios nuotaikos, ar jau pavyko apsispręsti, už ką balsuosite? Taip, tai šita rinkimų kampanija, ko gero, yra viena išskirtinesnių, lyginant su kitomis LGBT, kalbant apie LGBT teisės, nes tai jos yra itin matomos, jeigu, tarkim, anksčiau partijos vengdavo aiškiai reikšti pozicijas LGBT klausimais ir tai, ką apie tai kalbėdavo vienas kitas politikas, tai šį kartą jau kelintuose rinkimuose, tiesa, tai nėra visiškai nauja tendencija, yra užduodami klausimai apie LGBT teisės, ar pasisakoma už partnerystę, jau net antruose berods Seimo rinkimuose, tai yra irgi labai geras dalykas, kad matomi yra LGBT žmonės, šitas klausimas jau yra kaip ir suprantama politinės darbotvarkės dalis, kurios nebereikia slėpti. Na, aš asmeniškai esu jau apsisprendęs, už ką balsuosiu. Ar buvo sunku? Ne, sunku nebuvo, bet tai yra dėl to, kad iškart kaip ir deklaruoti galima interesus, kad esu kairiųjų pažiūrų, tai man buvo ganėtinai lengva apsispręsti. Dėl to, kad tai yra faktiškai viena partija, tuo tarpu dešinioji pusė yra galimybė rinktis iš dviejų partijų, liberalų sąjūdžio laisvės partijos, bet žinoma irgi tai šios partijos nevienodai pasisako, laisvės partija žymiai labiau, tarkim, dešinioje pusėje. Tai yra džiugu, aišku, matom ir kitą tendenciją, kad dalis partijų kaip tik siekia pritraukti rinkėjus, bet tai jau nėra visiškai nauja tendencija, nėra kažkur 10-15 metų pasisakydamos prieš LGBT žmonės, juos menkindamos arba sakydamos, kad mes esam ginsim tradicinę šeimą. Ir tada iš karto kilo toksai klausimas, būtent kaip LGBT problemos tapo tokiu kertiniu klausimu politikoje, kodėl dažniausiai būtent šis klausimas nulemia, už kokią partiją žmogus nuspręs balsuoti. Arba gal čia mes tik tokie subjektyvus ir tik mums taip atrodo? Ne, iš tikrųjų, tai yra klausimas jau beveik 15 metų, nes jeigu mes prisiminsim Jungtinės Amerikos valstijas, tai George'as Bush'as savo perrinkimo kampaniją prezidentu 2004 metais statė ant vienas jo kertinių buvo LGBT, tos pačios lyties santuokų uždraudimas Jungtinėse valstijose. Tai į Lietuvą tai irgi atėjo daug maž tuo pačiu metu, per Pakso apkaltą, vėlgi viena iš pirmųjų laidų buvo tai tokiu bjauriu pavadinimu, Janutinės vesta 2004 tik po įstojimo į Europos Sąjungą, ar įstojimo į Europos Sąjungą pirmiausia pasipelnys iškrypeliai, tai buvo suformuluota. Ir Respublika tada irgi toks laikraštis buvo vykdė neapykantos kampaniją. Tai šitas klausimas buvo eskaluojamas, bet buvo iki kažkur 2015 metų suprantama, kad visos partijos yra prieš, jeigu jos nepasakė kitaip. Šiuo metu jau yra pasikeitusi situacija ir yra klausiama partijos ar už, ar prieš jos atstovų. Bet pats klausimas net pasauliniu mastu tiek jungtinėse tautose yra tapęs takoskyra tarp demokratinių ir autoritarinių valstybių, tai paprastai autoritarinės valstybės nuolat jau irgi pabrėžia, kad mes esame prieš LGBT teisės, mes esame tos vadinamos tradicinės šeimos gynėjos. Tai šitas klausimas yra toks progresyvumo indikatorius, kaip tarkim būdavo
klausimas apie rasę 30-40 metų prieš, tai šiuo metu būtent progresyvumą indikuoja požiūris į LGBT žmonės ir tai, kiek tu esi pasiruošęs įtraukti žmonės į politiką, kiek tu pasiruošęs užtikrinti lygias teises visiems, neįskiriant kažkurios grupės. Tai šitas klausimas nėra kažkoks ypatingas būtent Rytų Europos fenomenas, nes aš, pavyzdžiui, galvoju apie Lenkijos prezidento rinkimus, kurie šiais metais vyko, ar ne, gegužė, birželį, ir kur ten tas LGBT klausimas buvo tiesiog, atrodė, bent jau irgi gal taip subjektyviai, bet atrodė, kad centrinis, tiesiog du kandidatai, kurie buvo viską tarsi statė ant šito klausimo. Taip, tai ne, tai nėra Europos fenomenas, vakarų Europos ir netgi Europos fenomenas, nes mes galime matyti, kad veikia panašios tendencijos ir Lotynų Amerikos rinkimuose, netgi Pietryčio Azijoje, Malaizijoje, tai buvo svarbus klausimas rinkimuose. Ir dabar vat, šitą savaitgalį vyko Kirgistane rinkimai, vėlgi buvo pagrindinė opozicinė partija, kaip ir dažnai būna, kaltinama buvo, kad jinai palaiko LGBT teisės. Tai faktiškai visame pasaulyje tai šitie klausimai yra keliami. Ką galime matyti paskutiniais metais, kad yra sustiprėjusi opozicinė veikla, tai yra, jeigu anksčiau opozicija, kaip ir manė, kad yra savaime suprantama, jog LGBT klausimas yra nepalankiai vertinamas ir kad prieš tai dabar jie jaučia pareigą pabrėžti, bet šitie klausimai to pačiu yra susiję gana smarkiai su geopolitika. Pavyzdžiui, Rytų Europos specifika yra tai, kad dažniausiai šiuos klausimus akcentuoja jėgos, kurios gana dažnai yra linkusios dairytis į rytus, ar bent jau pasisakyti prieš didesnį Europos Sąjungos federalizaciją. Todėl, kad jos mato Europos Sąjungą kaip pagrindinį veiksnį Lietuvoje ir kitose Rytų Europos šalyse, iš tiesų tai buvo pagrindinis veiksnys lėmęs progresą LGBT teisių srityje kaip pagrindinį veiksnį, kuris netitinka jų noro, kad išliktų ta LGBT diskriminacija, kad tai būtų toksai laikoma, kad LGBT vis dėlto nėra lygiaverčiai heteroseksualiems žmonėms. O, pavyzdžiui, kalbant apskritai apie žmogaus teisės per šiuos rinkimus, tai ar dažniau negu prieš 10-20 metų yra keliami vat, tokie klausimai, pavyzdžiui, apie neįgaliųjų teisės, apie etninių mažumų teisės? Nes ar nebuvo taip, kad anksčiau dominavo, tarkim, ekonomika ir tokie tik socialinės gerovės klausimai? Iš esmės atsirado šitas diskursas, jisai iki įstojimo Europos Sąjungą dominavo apskritai stojimo klausimai, tai buvo tam tikras sutarimas tarp visų partijų, kad nekvestionuojamos yra žmogaus teisės, bet vos tik tai įstojimo Europos Sąjungą iš karto buvo prasidėjo tam tikri bandymai paversti tą mūsų narystį Europos Sąjungui kai kurių jėgų atstovavimų. Tai čia mes galim prisiminti, kad toj pačioj Lenkijoje buvo pasakyta po įstojimo Europos Sąjungą iš karto Europos parlamentarai, kad dabar jūs labiau turėsite atsižvelgti į Vatikano nuomonę, nes įstojo didelė katalikiška valstybė. Lietuvoje pirmas piketas prieš LGBT praidą įvyko 2005 metais, tai yra 5 metai iki praido. Kitaip tariant, tai jau buvo šis klausimas eskaluojamas, bet pirmiausia per opoziciją. Kas yra nauja, 16-ais, nu, faktiškai nuo 12 metų, bet labiau 16-20 metais, kad yra vis drąsiau kalbama ir pasisakoma už, nes iki tol tikrai pasisakydavo vien tik tai pavieniai politikai, todėl kad buvo laikoma, kad jeigu tu pasisakysi už LGBT teisės, viskas, tau balsų faktiškai nebus. Ir vienmandatininkai iki šiol tarp kitko vengia pasisakyti, todėl kad ypatingai kaimiškose vietovėse, todėl kad labai dažnai vis dar sulaukia labai neigiamos reakcijos ir dėl to jie linkia vengti ir sakyti, kaip kartais mes ir matėm šitoje rinkiminėje kampanijoje vieną liberalų sąjūdžio atstovą, kuris pradėjo kalbėti, kad gal nereikia į kalėjimus sodinti, paskui, kai jau jam buvo pasakyta po laidos, kad čia kažkaip tai ne visai dera su liberaliom vertybėm atsiprašė, bet vis dar bando išvengti šitos temos. Tai dabar, jeigu tai būdavo visos Lietuvos mastu bandoma jos vengti iki 16 metų, tai dabar jau bandoma išvengti tik tai tose apygardose, kur kandidatai galvoja, kad tai iš jų atims balsų. Tai čia gal visai jau tam tikras progresas, jeigu nebe taip vengiama šitas klausimas. Tai progresas iš tikrųjų yra įvykęs, nes yra ne tik, kad nebijoma kalbėti, bet kai kurios partijos ir įsitraukusios yra į savo programas jau gana atvirai.
nebebando paslėpti, kad visiems užtikrinsim lygias teisės, žmogaus teisės yra kaip bendras, nes kai aš esu pastebėjęs tokią tendenciją, kad labai dažnai, kalbant apie LGBT, stengiamasi nuskandinti, sakyčiau, taip bendram žmogaus teisų diskurse. Kiek mes susidurdavom, vat, kai ir Seime sudirbęs, kad jeigu ateina į konferenciją, tai dažniausia tema būna vis dėlto neįgalieji, todėl kad tai yra patogi tema, todėl visi nėra prieštaravimo, kad neįgaliem žmonėm žmogaus teisės turi būti užtikrintos, ypatingai jeigu ta negalė yra fizinė. Ir tada kalbama tik tai apie tai, kai paklausė apie LGBT teisės, prasideda, kad nu, čia mes nelabai ką turim pasakyti, mes čia šito nelabai užsijimam. Ir tai toksai visą laiką būdavo tas diskusijas. Ir po šių Seimo rinkimų jau po 17 metais buvo vienas toks, nesakyčiau, neįlinis įvykis, kai pateiktas pasiūlymas dėl partneriščių pasiekė Seimo salę. Jis buvo atmestas po pateikimo, bet jau buvo Seimo salėje svarstomas. Iki tol buvo svarstomi tik tai draudimai, tik tai neigiami projektai. Tai tikiuosi, kad galbūt po šių Seimo rinkimų ir daugiau pasiūlymų pasieks bent jau pasiūlymo pateikimo stadiją Seime, galbūt net ir svarstymą. Tai ar galima sakyti, kad dabar mažėja opozicijos? Ar tiesiog tie, kurie pritarė LGBT teisėms, pradeda garsiau kalbėti? Sakyčiau, kad opozicijos nemažėja, bet pradedama iš tikrųjų garsiau kalbėti apie LGBT teisės. Yra nebebijoma pasakyti, kita vertus, opozicijos pasiūla yra per nelik didelė ir kalbėjimas apie LGBT teisės yra, ko gero, labiau įsiskiriantis ir atkreipiantis rinkėjų dėmesį, kaip į progresyvę politinį jėgą iš tų, kurios orientuojasi, kai tuo tarpu kalbėjimas prieš yra faktiškai visos partijos, išskyrus keletą pasisako, tai tu gali rinktis bet kurią partiją šiuo aspektu. Ir be abejo, tada renkamas į kitų, bet šis klausimas nueina labai dažnai į antrą planą. Dėl to mes matome iš apklausų ir ko gero tai bus, kad tos partijos, kurios yra pačios, kaip sakyčiau, aršiausiai pasisakančios prieš LGBT, jos greičiausiai net nepateks į Seimą. Ir tai ne dėl to, kad jų retorika nebūtų patraukli, bet tiesiog yra ir kitos partijos, kurios pasisako platesnių klausimų spektrų, nesusikoncentruoja vieni tai ir tada jos patenka. Aišku, čia šita problema gali iškilti ir Laisvės partijai, tarkim, todėl, kad jinai irgi gana stipriai šitą temą yra paėmusi ir tada kartais laikoma irgi dviejų klausimų partija. Kuo esi įmi siauresnį spektrą, tuo mažesnė tikimybė, kad peržengsi 5% barjerą. Jūs klausote Start FM radijo, laidos aš neprešiuos, bet ir dabar trumpam paklausysime muzikos ir grįžime po trumpos pertraukos. Netrukus grįžime į pokalbį, o dabar norėjome padėkoti visiems mūsų Patreon rėmėjams, kurie prisideda prie universiteto LGBT plus grupės veiklos, net ir šiais sudėtingais laikais. Esame nepelno siekianti organizacija, kuriai labai svarbi bendruomenės finansinė parama, kad galėtume dar garsiau kalbėti apie žmogaus teisės Lietuvoje. Jeigu ir jūs norite tapti mūsų Patreon rėmėjais ir taip pat išgirsti radio laidas anksčiau, negu jos pasirodo eteryje, tą galite padaryti patreon.com/universiteto_LGBT. Ten galėsite pasirinkti tiek savo paramos sumą, tiek jos periodiškumą. Net ir labai nedidelė vienkartinė parama mums reikš tikrai daug. Ačiū Jums. Grįžtame iš muzikinės pertraukos ir šiuo metu studijoje esame kartu su politologu Mindaugu Kloniu. Ir kalbamės apie politiką, ateinančius rinkimus ir LGBT plus teisės. Ir dabar norėtume daugiau pakalbėti apie būtent partijas, kurios savo programuose turi išsikėlę tokius klausimus. Tai, pavyzdžiui, šiuo metu 7 partijos pasisako už partnerystę, 7 prieš ir 2 neturi nuomonės. Čia, taip. Jeigu neklystu, pagal LRT LT straipsnį. Taip. Nes nu, čia priklauso irgi, kurią partiją priskirsi.
Tai iš tikrųjų daugiau pasisako už negu bet kada anksčiau. Tai aš norėčiau paklausti, ar tai yra visuomenės nuomonių atspindys, ar iš tikrųjų politikai imasi lyderio pozicijos šiuo atžvilgiu? Iš esmės, aš abejoju, kad politikai imasi lyderio pozicijos, nes dažniausiai Lietuvoje politika eina paskui visuomenės nuomonę ir labai retais atvejais, kada bandoma ją formuoti. Tai, kad, tarkim, ir 7 partijos pasisako, reikėtų sekti jų balsavimų Seime, kai buvo balsuojama už partnerystės įstatymą, tarkim, 17 metais, tai tie patys, kurie pasisakė už partnerystę, tas pats Puteikis, kuris sakė irgi, kad jo, čia mes neprieštaraujam, balsavo prieš. Tai akivaizdu, kad kartais tas pasisakymas yra skirtas tik tai, arba kaip LSDDP, Socialdemokratų darbo partija, pasisako vien tik už skirtingų lyčių partnerystę, labiau pritraukti tuos žmonės, kurie gyvena partnerystėje, bet nesusieti to su LGBT. Kita vertus, šitas sutarimas, kad partnerystė reikalinga, jisai vis labiau įsitvirtina. Jau galima net kai kas pradeda kalbėti, kad galbūt reikėtų ir apie santokos lygybę kalbėti. Tai yra didelis progresas, nes dar 16 metais apie santokos lygybę atrodė, kad čia mes tikrai šito, net ir Lietuvos gėjų lyga sakė, mes tikrai šito nereikalaujam, mums užtektų partneryščių. Tai kuo drąsesni yra klausimai, kuo stipriau yra jie keliami, tuo labiau yra susiformuoja palaikymas, nes tada jau partnerystė atrodo toks visiškai neradikalus dalykas, kai jau kalbė apie santoką. Kita vertus, tai yra pats LGBT bendruomenės, nes yra žmonės daug labiau matomi, daug labiau išeina į viešumą, pasako, kad vat, mes priklausome šitai bendruomeniai. Ir kuo daugiau žmonės pažįsta, tuo mažesnis yra nepasitenkinimas. Bet pačių politikų parama yra irgi labai svarbi. Čia vėlgi pavyzdys iš JAV politikos. Kol Amerikos prezidentas buvo Bušas, tai dauguma amerikiečių buvo prieš tos pačios lyties santokas, todėl kad valdžia nepalaiko. O kai tapo prezidento Obama ir jisai pasisakė per savo perrinkimą 12 metais, kad jis palaikytų, tai amerikiečių nuomonė labai sparčiai pradėjo kilti palaikymas, nes dažniausiai linkia vis tik žmonės sekti tuo, ko yra oficiali valdančiųjų pozicija, valdžios pozicija, nes tada laikoma, kad aha, palaikymas yra kaip ir teisingas elgesys, o ne palaikymas. O jeigu yra eina nuolatinis homofobinės iniciatyvos, tai tada atvirkščiai labiau formuojasi, kaip ir galima paaiškinti rytų Europoje, kur labai dažnai valstybė pasirenka LGBT žmonės kaip kokiu tam, kad nuslėptų kitus klausimus, iškelia šitą klausimą kaip skandalingą, kad vadinasi, mes nepalaikome, bet visuomenė tada seka ir mes iš to turime tokį gana aukštą nepalankumo, tarkim, tos pačios lyties santokoms rodiklį. Tai labai įdomu dėl tų partnerysčių santokų, kad dabar santokos klausimas jau mažiau atrodo radikalus, o kaip jūs manote, ar reikėtų politikam kalbėti apie santoką, ar vis dar yra tai per drąsu ir per daug radikalu? Aš manau, kad partnerystė yra daugmaž jau apie 10 metų atgal kalbėjimas, kuris atrodytų drąsus. O šiuo metu reikėtų kalbėti apie santoką, tuo labiau, kad mes turime precedentus, kur Europos teisingumo teismo sprendimai, Lietuvos teismų sprendimus, kad buvo pripažinta šeimos susijungimo pagrindas tos pačios lyties žmonėms susituokusiam. Tai dabar kyla klausimas, kodėl jeigu gali būti laikomi šeimos kaip šeima, žmonės susituokia ir jų santoka pripažįstama susijungimo pagrindu, kodėl Lietuvos piliečiai negali turėti tokios pačios teisės, tarkim, savo šalyje, tai kodėl jie išvažiavė, net jeigu susituoktų, jų santoka būtų negaliojanti. Tai šiuo atveju, iš tiesų, aš manau, kad reikėtų kalbėti apie santoką, santokos lygybę ir kelti jau šitą klausimą, o apie partnerysčių įteisimą neturėtų būti tokio klausimo. Žinoma, bus kas prieštarauja ir Lietuvoje dėja yra labai stipri viskupų konferencijos įtaka, dėl kurios buvo partnerystės iki šiol dažniausiai ir nėra įteisintos, nes visą laiką buvo didžiulis pasipriešinimas. Bet kuo bus keliami šitie labiau klausimai, tuo didesnė tikimė, kad mes bent jau partnerystės turėtume. Čia labai pozityviai, labai, labai maloniai nuteikia prieš rinkimus, bet labai įdomu tada, jeigu taip LGBT klausimas, kad ir net ir ne šių rinkimų perspektyvą, bet apskritai ir retrospektyviai žiūrint visą laiką toksai
na, kiršinantis arba vienijantis. Tai ar tada galbūt LGBT, pavyzdžiui, bendruomenė nereikėtų tiek daug skirti dėmesio rinkimų metu LGBT klausimam, nes jie pavirsta tokiu marketingu? Iš esmės, žiūrint iš retrospektyvos, tai dar 2005-2008 metais buvo labai didelis nesupratimas. Ir kai aš pasižiūrėjau Geilaino, tarkim, apklausas, mes matydom, kad daug kas balsuoja už Darbo partiją, kuri visą laiką buvo labai priešiška. Ir už panašias partijas tada buvo net tokia iniciatyva Geilainė, kad pupulių. Gėjų pupuliai tam, kad parodyti, kurie jos partijos yra homofobiškos, už kurias balsuoti tikrai nereikėtų ir kurie politikai pasisako prieš. Šiuo metu aš manau, kad vis tik tai yra svarbu kelti LGBT klausimus, nes jie vis dėlto, žiūrint iš retrospektyvos, yra paliekami labai dažnai nuo šalyje, yra žadama, bet neįvykdoma tai, kad paskui, ai, nu taip, rinkėjai, mes pažadėjom, dabar gavom balsus, bet paskui rinkėjai kiti gali nesuprasti ir iš tikrųjų tai gali grėsti partijai populiarumo praradimu kelimas klausimų, tai buvo Slovenijoje, kuriai buvo bandoma socialdemokratams esant valdžioje įteisinti tos pačios lyties santokas. Ir slovėnai pasisakė referendume prieš ir socialdemokratų populiarumas buvo labai stipriai smūkęs kitose rinkimuose. Tai taip, tai gali būti, bet praradimas tam tikras populiarumo, bet kita vertus partijos, kurios nevykdo pažadų rinkėjams, jos taip pat praranda populiarumą ir rinkėjai vieną kartą neįvykdys, jau kituose rinkimuose nepasitikės. Antrą kartą neįvykdys, ko gero jau nepasitikės niekada. Žinoma, tai dar yra kitas dalykas, kuris taip pat neramina ir šitą reikia visą laiką priminti, kad politika dažnai remiasi užmarštimi. Tai yra tikimasi, kad rinkėjai pamirš tai, kas buvo žadėta. Ir kitose rinkimuose vėl, net jeigu mes pažadėjom partnerystę, kad tikrai teiksim ir dėsim pastangas įteisint, paskui užmetėme ją, nes kažkam kitam nepatiks. Ir tada vėl manoma, kad rinkėjai neprisimins ir po kokių 8 metų, jeigu ne po 4, vėl galėsim žadėti tą patį. Čia yra vėlgi labai pavojingas dalykas, nes aš vis, kai buvo surengta, tarkim, diskusija irgi Rozos Luxemburg fondo finansuota dėl, buvo kalbama apie tai, kad LGBT teisės išalusios ir kaip galima turėti daugiau politikų, kurie pasisakytų už LGBT teisės ir kurie balsuotų, nes už partnerystę balsavo 29 politikai, tai yra gana mažas skaičius iš 141 Seimo nario. Tai faktiškai reikėtų galvoti ir reitinguojant Seimo rinkimuose strategiškai, žiūrėti, kurie politikai yra palankus LGBT teisėms ir reitinguoti tuos. Taip pat atsižvelgti į galimybę laimėti vienmandatėse, nes vienmandatėse, kaip minėjau, yra nekeliami dažniausiai šitie klausimai, bet jeigu palankus politikas gali išeiti vienmandatėje, tai galbūt tada derėtų atkreipti dėmesį į tuos, kurie vienmandatėse nėra. Ir taip pat yra kitas dalykas, kad reikėtų dirbti labiau patiem politikams savo frakcijose, kad paveikti, nes kaip rodo, kai, tarkim, netgi tų pačių socialdemokratų pavyzdys 12-16 metais, kad kartais politikai gali būti labai progresyvus, bet frakcija gali būti netokia progresyvi. Čia labai įdomu apie tą užmarštumą ir... Aš irgi jau norėjau apie tai sakyti, kad čia labai primena Nausėdą ir Ženkliuko istoriją. Visiškai taip, ką pažadėjo, dar būdamas kandidatų į prezidentus, kad palaikys įsisek Ženkliuką ir štai praėjo metai dar to nematėme. Bet dar prisiminiau tuo pat metu, šiandien kaip tik išėjo paruoštas toks, na, nežinau, na, atmintinė, neatmintinė, kaip galiu pasakyti, bet LGL-as paruošė tokią brošiūrą, kur peržiūrėjo visus vienmandatininkus, kurie keliasi į vienmandatėse ir kurie jų manimų yra LGBT draugiški, tai yra konkrečiai žiūrint pagal ankstesnius pasisakymus, pagal mano balsas LT atsakymus, pagal tai, kad ir 17 metų tą įstatymą svarstant, kaip jie balsavo, tai tiesiog na, galima pasižiūrėti ir sudėta klaustukai, arba varnelės, arba iksukai, kurie, na, žinoma, pozicija tuo klausimu. Tai yra tiesiog gal pirmas toks milžiniškas darbas padaryta, pirmas kartas taip surinkta ir detaliai peržiūrėta. Tai vien galbūt reikia šiek tiek kritiškai žiūrėti ir dar kartą patikrint prieš balsuojant, bet iš tikrųjų labai, manau, gali
padėti apsisprendžiant ir, ir va tokį, jeigu rūpi LGBT klausimai ir nežinai už ką balsuot, galbūt tai gali būti toks strategavimas iš tikrųjų. Taip, iš tikrųjų, ne, tik tai, kad vėlgi kalbant, jeigu apie atmintį, tai tai nėra pats pirmas kartas, tik pirmas kartas, kai yra surinkta visose rinkimų apygardose. Iki tol buvo daryta 2008, 2012, 2016 metais irgi tokios analizės, jos gailainė buvo skelbiamos, tai juose buvo tik tai politikai, kurie yra palankus LGBT atskirose rinkimų apygardose. O jeigu nėra kažkokio politiko pasisakančio, tai tiesiog toje apygardoje nebūdavo jos minimos. Bet iš tikrųjų aš mačiau irgi tą įrankį, tai manau, kad jis labai vertingas, labai gerai, kad jis yra padarytas. Ten vienas kitas politikas iš tikrųjų dar gali sukelti abejonių, nes kai aš pats stebiu labai daug tą pačią su LGBT teisėms susiję situaciją pasisakymus, tai atsimeni tai, ko daug žmonių galbūt jau nebeatsimena, kas prakyta prieš 10 ir net 15 metų, bet jis iš tiesų manau, kad padės apsispręsti ir padės šiek tiek sustiprinti atstovavimą progresyvesnėm jėgoms Seime, nes jo trūksta. Ir tai, kad įstatymai nepasiekdavo Seimo salės ir Seimo pirmininkė, kai Graužinienė nebuvant, tiesiog sakė, kad mes tokių įstatymų neteiksim ir viskas į Seimo salę, nes aš sudarau darbotvarkę, tai taip neturėtų būti. Labai, bet tas sąrašas nutikė pozityviai, nes tikrai kiekvienoje apygardo yra pasirinkimo už ką balsuoti, tai tas gal pozityviausia. Taip, ir dar šiek tiek grįžtant prie rinkimų kampanijų būtent, tai ar tokia reklama LGBT bendruomenė iš tikrųjų yra naudinga, ar jinai tik tai daugiau pritraukia nenorimos kritikos, nes, pavyzdžiui, ir interneto platybėse labai daug padaugėja neapykantos nusikaltimų visokių, tai ir iš tikrųjų verta tą širšį lizdą kiršinti. Tai atsakymas būtų taip verta, netgi tuo labiau, kad Lietuva yra demokratinė valstybė, nes autoritarinėse valstybėse iš tiesų gali būti neigiamas dėmesys didesnis LGBT bendruomeniai susisieti su didesniais persekimais. Šiuo atveju kalbėjimas veda prie pozityvesnių pokyčių, nes mes kai matėm Ukrainoje, kai nebuvo kalbama apie LGBT teisės, jokio progreso nevyko, kai buvo pradėta kalbėti po Maidano, progresas vyksta ir netgi buvo į įstatymą įtraukta, kad draudžiama diskriminuoti dėl lytinės orientacijos darbe, tarkim. Tai Lietuvoje irgi visas progresas faktiškai vyksta dėl to, kad yra kalbama apie LGBT teisės. Jeigu nebūtų kalbama apie tai, tai būtų labai linkstama jas nuslėpti ir jokių pokyčių iš vis progresyvių negalėtų įvykti. Net jeigu tai išsukelia kažkieno nepasitenkinimą, tai nepasitenkinimą būtent sukelia tai, kad LGBT žmonės yra matomi, kad jie nesutinka, kaip sakoma, jūsų vieta Rusiuose. Tai kad išeina iš Rusių ir sako, ne, mes Rusiuose nebūsime. Tai čia yra vienas labai svarbus aspektas. Kitas labai svarbus aspektas. Jeigu nėra pateikiama įstatymų kažkokių projektų susijusių su LGBT, tai tokiu atveju galbūt nebūtų teikiama ir tų priešiškų projektų. Bet pateikti priešiški projektai dar labiau mobilizuoja bendruomenę, skatina jos politinį švietimą, nes pats dalyvavimo įprotis politikoje vėlgi susiformuoja per praktiką. Jeigu tu niekada nedalyvauji, nesidomi, tai tada dažniausiai tu ir nežinosi nei tų mechanizmų, kaip kažką pasiekti, nei kaip kažką pakeisti. Jeigu tu dalyvauji politikoje, tai tada tu labiau esi informuotas. Čia net ir tarp tų pačių rinkėjų tas vadinamas yra geležinis oligarchijos dėsnis, kad yra individai, kurie yra labiau informuoti ir kurie tas informuotumas suteikia galimybę daugiau pasiekti savo interesų atstovavimo, negu tie, kurie nusišalina nuo politinių klausimų. Tai tokia pasklidusi neapykanta gali būti netgi, gali suteikti daugiau įrodymų Europos Sąjungai, kad reikia kažkokių priemonių imtis, ar ne? Taip, ir ne tik Europos Sąjungai, bet ir viduj. Aš atsimenu vėlgi 2005 metus, kai buvo siūloma įtvirtinti konstituciją, apibrėžti šeimos santykius kaip vyro ir moters tik tai, ir kad kuriami tik tai per santoką. Ir iš reakcijos į šitą projektą faktiškai susikūrė tolerantiško jaunimo asociacija. Tai
būtent tie neigiami veiksmai, neigiami pasiūlymai paskatino LGBT bendruomenės mobilizaciją. Iš to atsivedo paskui ir tas projektas, kur buvo šviečiama apie homofobiškus politikus, kad žinotų žmonės. Tai ir toj pačioj Lenkijoje ta reakcija ir kodėl toks klausimas yra svarbus, dėl to, kad Pride renginiai, eitynės buvo rengiamos nebe tik tai sostiniai Varšuvai, bet kiekvienam mieste. Ir kiekvienam mieste išplyto ta, su LGBT susijęs klausimas buvo iškeltas ir tada jisai tapo kaip vienu pagrindiniu. Tai, kad jis tampa vienu pagrindiniu, taip, iš pradžių žmonės galbūt yra nepatenkinti konservatyvesni, bet vėliau, kuo daugiau apie tai kalbama, tuo labiau yra suvokiama, kad tai yra natūrali darbotvarkės dalis ir niekur nedings. Lietuvoje taip yra įvykę su partnerystėm. Tai jau yra suprantama, kad faktiškai klausimas apie partnerystės tos pačios lyties tikrai bus. Ir niekas bus keliamas ir niekas jau nebesistebi, kad iš vis apie tai yra klausima. Tai iš tikrųjų mane labai labai pozityviai nutikė. Šiaip aš kažkaip buvau visai gal pesimistas po 16 metų rinkimų, bet dabar ir apskritai stebint šitą kampaniją, nors ir labai visi smaginasi žiūrėdami LRT debatus ir panašiai, yra tų mažųjų partijų, kurios kaip ir radikalios ir daugiau gal pajoką kelia, bet iš tikrųjų matėm labai daug ne tik LGBT klausimų keltą, bet pavyzdžiui, neįgaliųjų klausimų, aplinkosaugą labai daug susilaukė ir visi ir kiti tie žmogaus teisų klausimai iš tikrųjų labai, labai buvo ryškus šiais metais, tai man atrodo čia toksai labai didelis progresas Lietuvoje, ar ne? Tik turiu vis tik nuogastavimą, kad po Seimo rinkimų gali būti tie klausimai ganėtinai pamirštami ir pereinama į tokią rutininę politinę darbotvarkę, labai daug susijusia su ekonominiais klausimais ir su tais visais einamaisiais jų nekeliant arba paliekant, įregistruojant ir paliekant paskui dulėti stalčiuje, taip ir nepateikiant darbotvarkę. Tai, kad yra apie tai kalbama, tai, bet reikėtų, kad būtų ko gero primenama ir va tokie va, savadai daromi, kas yra padaryta ne tik tai prieš Seimo rinkimus. Nes toks savadas, pavyzdžiui, 17 metais mes irgi buvom tą padarius, jį pristačius LGBT indeksą, bet 18, 19, 20 metais iš vis nieko nevyko LGBT teisių srityje Seime. Tai faktiškai toks, kaip aš vadinu, įšalas yra ir tikiuosi, kad politikai, kurie žada, kurie pasisako, jie iš tikrųjų tai ir pabandys iškelti, kad ištirpdyti tą įšalą ir kad kažkas tai vyktų. Nes iki, tarkim, 12-16, tai buvo kaip tik labai daug iniciatyvų teikiama susijusių su LGBT, bet opozicija visą laiką teikdavo priešingas. Tai mes vėlgi, jeigu bus pateikiamos ir iniciatyvos susijusios, palankios, progresyvios, tai tada bus teikiama ir daug priešingų iniciatyvų. Vis vėl ko gero matysime kovą, bet ta kova dažniausiai, kuo jinai labiau vyksta, tuo labiau tie priešininkai progresyvumo, jie parodo savo ir silpnasias pusės, ne tik stipresias. Tai lygiai taip pat tai didina matomumą bendruomenės ir didina politikų suvokimą, kad taip šita bendruomenė, galbūt jeigu su ja bendradarbiausime, mes galėtume gauti ir daugiau balsų. Tai mes kalbame su Mindaugu Kloniu ir jūs klausote Start FM radio laidos Aš ne prieš juos, bet einame trumpam muzikinę pauzę ir netrukus grįšime. Grįžtame iš muzikinės pertraukos ir toliau kalbame su Mindaugu Kloniu apie politiką ir LGBT klausimus. Tai yra toksai dalykas per šios rinkimus, kad atsirado partijų ir netgi atskirų politikų, kurie iškilo būtent LGBT klausimo dėka. Tai, pavyzdžiui, jeigu jie patenka į Seimą po šių rinkimų, ar galima tikėtis daugiau kažkokių vertingų sprendimų, ar jie gali jaustis privesti labiau iniciatyvą rodyti? Ir šiaip įdomus tas, atrodo, tas vieno klausimo partijos fenomenas, tarsi dviejų klausimų.
kad bus daugiau iniciatyvų rodoma, kuo bus daugiau palankių politikų, tai yra iš tiesa. Ir mes matėme, kad tie žmonės, kurie pasisakydavo už LGBT teisės, jie dažniausiai pasirašydavo vėliau įstatymų projektus palankius LGBT žmonėms. Nu ir tie be abejo, kurie pasisakydavo prieš, jie pasirašydavo tuos priešiškus įstatymų projektus. Bet reikia nenuvertinti ir tų dalies politikų, kurie galėtų turi svyruojančią poziciją arba galėtų būti palankus. Todėl, kad be jų mes vis tiek nėra įmanoma išrinkti, ko gero, daugiau negu 30-40 palankių LGBT politikų, o to įstatymo projektam priimti nepakaktų. Tai politikas nepakanka, kad vien tik tai kalbėtų, kad vien tik tai pateiktų įstatymų projektus, bet taip pat turi labai aktyviai dirbti tiek savo frakcijoje, tiek komitetuose, kas siekdamas tų įstatymų projektų priėmimo ir kartais netgi stengtis pasiderėti dėl to, kad vienas mano įstatymas praeina ir jūsų įstatymų projektas. Jeigu to nebus, tokiu atveju mes galim turėti net ir tarkim, Laisvės partijos atveju kaip Lietuvos Lenkų rinkimų akcija, kuri yra ir valdančioji, ir vyriausybei, bet nei raidžių nesugeba įteisinti, nei spręsti jokių kitų klausimų, kuriuos jie visada kelia kaip labai svarbius Lenkų bendruomeniai, bet dėja, kai tai būna valdžioje, kažkaip tuos klausimus pamiršta. Ir čia irgi gali susiformuoti taip, kad mes pasisakome, bet situacija nesikeičia, pasipriešinimas yra, ir tada vėl rinkite mus, kai laimėsim rinkimus ir turėsim daugumą, tada mes kažką tai išspręsime. Tai šiuo atveju toks kelias būtų labai ilgas laukimo ir greičiausiai neperspektyvus. Todėl vertėtų atsižvelgti į tai, kiek galėtų frakcija pati turėti įtakos ir kiek tie žmonės yra pasiruošę dirbti frakcijoje. Istoriškai man yra pritrūkę to darbo būtent su frakcijos ir komitetuose. Nes projektai būdavo pateikiami, bet žinoma, pats tas darbas kartais gali būti labai sunkus, todėl kad jeigu nusiteikus frakcijos dauguma nelabai palankiai, tai tada tu gal ir nesugebėsi įtikinti, bet derybos komitetuose ir klausimų iškeičiamumas galėtų būti tas raktas, kuris galėtų atrakinti tą galimybę priimti palankesnius LGBT bendruomenį įstatymų projektus. Bet vis dėlto, jeigu partija, kai kurios partijos iškyla kaip tarsi kelių klausimų, tai vis tiek gal, kad ir, pavyzdžiui, dentis dėl koalicijos, jos nu, turėtų būti tie klausimai, dėl kurių išpopuliarėjo ta partija, ne, tai vis tiek tam tikra riba. Taip, čia koalicijų klausimas yra, ko gero, pats didžiausias, nes dažnai būtent derantis dėl koalicijų yra iškeičiamos žmogaus teisės ir LGBT ypač teisės į kitus klausimus. Kitas dalykas, kad dėl koalicijų susiderama ir koalicijos dažnai pagrįstos derybom dėl postų. Paskui, kai yra gaunamas postas, iš jo yra labai sunku išeiti politikui, ypač jeigu tampa ministru. Ir tada pradedame ieškoti visokių pasiteisinimų. Vėlgi, dėl istorinės, žiūrint iš istorinės perspektyvos, nepilnamečio apsaugos įstatymo nuostata, kad tos pačios lyties šeimų vaizdavimas žalinga informacija nepilnamečiams. Teisingumo ministru buvo tuo metu Remigijus Šimašius, koalicijoje buvo liberalų sąjūdis. Liberalai neišėjo iš koalicijos dėl šito įstatymo. Ir man kol kas aš negaunu niekada atsakymo, nors esu klausęs privačiai partijų, kokia yra jūsų raudona linija dėl LGBT klausimų, kad jūs išeitumėt iš koalicijos. Tai šiuo metu yra daugmaž sutarimas tarp progresyvių partijų, ten socialdemokratų, Laisvės partijos, liberalų, kad homofobiški įstatymai negali būti priimti, jeigu priimamas, jie išeitų iš koalicijos. Tai galbūt mes neturėsime nepilnamečių įstatymų, bet kad išeitų iš koalicijos dėl to, kad nepriimti progresyvūs įstatymai, kol kas aš tokio atsakymo negavau iš jokios partijos. Ir žinoma, to nenorima pažadėti rinkėjams, nes paskui išeiti iš koalicijos bus labai sunku. Tai kartais galbūt netgi opozicijai yra lengviau šitos klausimus kelti negu valdančiai koalicijai. O yra tikimybė, kad mes stebėsime tarp partijų tokį procesą panašiai kaip tarp didžiųjų verslo korporacijų su Baltic Pride būdavo, kad pradės reklamuotis kaip LGBT draugiškos partijos vien tam, kad surinktų rinkėjų balsų, nes nelabai palaiko tą ideologiją. Pinkwashingas, ar ne? Taip, taip. Tai
Kad taip atsitiktų, aš kol kas abejoju, nes dauguma rinkėjų renkamasi tos partijos, kurių bazė yra miestuose, galbūt tai galėtų daryti ir mes matom iš tikrųjų, kad eina socialdemokratai, Laisvės partija, kurie pasisako už LGBT teisės, kad jie kaip ir palankios partijos, jie eina ir praidose, būna jų atstovų ir taip toliau, bet tarkim, kad kokia Tėvynės sąjunga eitų, aš nemanyčiau šiuo metu, nes tai turi būti pakankamai platus konsensusas ir sutarimas dėl to, kad palaikomos yra, tarkim, tos pačios lyties sąjungos ar kiti klausimai, pakankamai didelis konsensusas dėl progresyvios darbotvarkės. Netgi Jungtinėse valstijose eidavo ir Europos šalyse tie politikai, kurie palaikydavo LGBT teisės, ir tik tai, kai tie konservatyvesni pradėdavo kalbėti apie tai po to, kai pamatydavo, kad 60% visuomenės jau palaiko tą klausimą. Ir kai tai tampa mainstreamu, tokiu atveju prisitaikyti prie mainstreamo yra žymiai lengviau negu eiti prieš. Tai greičiausiai mes matysime tas partijas, kurios yra progresyvios ir kurios nusiteikusios kalbėti ir palaikyti teises, o tų partijų dar gana ilgokai gali būti, kad nematysime. Na, jau judant į mūsų pokalbę pabaigą, man įdomus klausimas mums kaip universiteto LGBT plus grupė, kaip nevyriausybiniai organizacijai, jeigu šitos politinės partijos, kurios pasisako už LGBT, jūs sakot, kad vis dėlto tai yra visuomenės nuomonių pokyčio atspindys, tai jeigu taip nutiktų, kad pradėjus eiti naujam Seimui, vėl prasidės ta rutina ir žmogaus teisės jau visi bus pamirštas, tai kur čia visuomenės rolė, kur visuomeninių organizacijų, nevyriausybinių organizacijų rolė? Ar ji gali būti stipri? Taip, ji gali būti stipri, jeigu organizacijos visuomenininkai primins Seimo nariams apie jų duotus pažadus ir įsipareigojimus, ir tai turi būti daroma kuo dažniau ir kuo reguliariau. Todėl, kad jeigu nebus primenama, tai tokiu atveju galima bus pamiršti tikrai pažadus ir sakyti, na taip, čia buvo tokios aplinkybės, bet mes turime nepamiršti, kad visuomenės aktyvumas yra dvi pusės, nes labai aktyviai veikia ir organizacijos, kurios kaip tik siekia užblokuoti bet kokį progresą susijusius su LGBT teisėmis. Ir su kitomis netgi žmogaus teisėmis, tarkim, moterų teisėmis, ir jos yra labai įtakingos, tai šiuo atveju taip pat politikams patiems irgi reikėtų labiau atsižvelgti tai, kad reikėtų palaikyti tas organizacijas, kurios su jais bendradarbiauja, ir stengtis, kad jos taip pat galėtų gauti iš valstybės projektus ir paramą, nes šiuo atveju atsiduria privilegijuotoj padėti tos organizacijos, visuomeninės, kurios pasisako prieš, nes socialinės apsaugos ir darbo ministerijos projektais jos yra iš dalies finansuojamos. Tuo tarpu progresyvios organizacijos iš šių projektų dažniausiai negauna. Ir tai ypač sustiprėjo valdant valstiečiams. Tai šiuo atveju turėtų būti abipusis bendradarbiavimas, visuomeninkai turėtų aktyviau įsitraukti, nesakyti, kad mes esam politiškai neutralūs, nepalaikom nei vienos partijos. Ir šiuo atveju tada mes jums nieko nepadedam, tik tai paskui iš jūsų reikalaujam, nes tada gaunasi taip, kad sako, nu, kad mes jums nieko neįsipareigojam, bet pagalba turėtų būti atitinkami už įsipareigojimą ir sekamas tų įsipareigojimų vykdymas. Tai tuomet pabaigai, nežinau, ar reikėtų to klausti, bet tai per 4 ateinančius metus, ar galime tikėtis, kad bus priimtas partnerystės įstatymas, kuris bus neutralus lyčiai? Man tai yra sunku atsakyti į šitą klausimą. Aš norėčiau būti optimistas ir manyti, kad po pateikimo Seime būtų, bet Lietuvoje, ko gero, gali tekti eiti Amerikos keliu. Tai yra, galbūt galėtų praeiti įstatymas, būti priimtas įstatymas dėl tik skirtingų lyčių partnerystės. Ir tokiu atveju tektų kreiptis į teismą, kad būtų įteisinta tos pačios lyties partnerystė. Tai aš norėčiau būti optimistas, kad toks įstatymas bus pateiktas, įregistruotas ir galbūt netgi pateiktas Seime pateikimo stadijoje, aš esu beveik tikras, bet kad jisai sulauks galimybės praeiti į svarstymo ir priėmimo stadijas, toks tikras dėja nebūčiau.
Tai ačiū labai, studijoje buvo politologas Mindaugas Kluonis, taip pat su manimi buvo Ada. Ačiū, kad klausėte, galite sekti universiteto LGBT plus grupės naujienas socialiniuose tinkluose ir taip pat paremti mus Patreon'e, jeigu norite prisidėti prie mūsų organizacijos augimų. Ir susitiksime po 2 savaičių ketvirtadienį. Iki.